natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė. Vanduo – tai mes. Laikas patikrina, klientai įvertina, Clipshop rekomenduoja. Clipshop Pick. Sveiki laidos pokalbiai prie jūros žiūrovai. Praėjusį sezoną išnaršė gražiausius Kuršių nerijos kampelius. Šią vasarą mes keliaujame ir po kitus Lietuvos miestus, kur pasiauja mūsų šalies garsenybės. Ir šiandien aš esu Druskininkuose, Eglės sanatorijoje, kur atostogauja viena gražiausių Lietuvos šeimų, Vaida ir Deividas Česnauskiai su vaikais. Tad dėmesio į ekranus. Šiandien laidoje matysite. Ypač prasmingas pokalbis ir nesuvaidintos emocijos. Tai, jeigu man tai atrodo kartais labai didelė problema, Deividas sako, tai yra tik požiūrio klausimas. Sutuoktinybė užuolankų prabils apie neblėstančią meilę. Sunku nešti, bet gaila pamesti. Ir visur lydinti futbolą. Futbolo terminais kalbant, esu labai bloga vartininkė, nes tos įvirčius aš prasileidau. Neperinkite kanalo, nes po trumpos reklaminės pertraukos jūsų laukia atviras ir nuotaikingas pokalbis su lietuviškaisiais behemais tituluojama Česnauskų šeimyną. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė. Vanduo – tai mes. Laikas patikrina, klientai įvertina, Clipshop rekomenduoja. Clipshop Pick. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė. Vanduo – tai mes. Laikas patikrina, klientai įvertina, Clipshop rekomenduoja. Clipshop Pick. Sveiki sugrįžę po reklamos. Esu Druskininkuose Eglės sanatorijoje, kur poilsiauja mūsų laidos herojai. Tris vaikus auginantis Vaida ir Deividas Česnauskiai. Nors pora turi išties gražų būrį vaikų, tačiau visai neprimena pavargusių tevelių. Priešingai, prašmatnus, visuomet pasitempę, romantiški ir vis dar similėję. Kokia viso to paslaptis, netrukus sužinosime. Į Eglės sanatoriją po darbų bei kelionių gausos tituluota gražuolė Vaida ir legendinis futbolininkas, futbolo agentas Deividas Česnauskiai išsiruošė ne šiaip sau. Šios atostogos vainikuoja šeimos švenčių maratoną. Daug gimtadienių, ar ne? Buvo Emos gimtadienis, laukia Rojaus, Deivido. Tai ar švenčiate šeimos šventes ir kiek jums yra svarbios tradicijos šeimoje? Pradėkime nuo to, kad vasara pas mus yra maratonų laikas ir iš tikrųjų ir jokiuosi tarsi tokia anekdotinė situacija ir visiems pasakau, kad esu futbolo terminais kalbant, esu labai bloga vartininkė, nes tos įvirčius aš prasileidau ir vat būtent vienu metu. Ir kad Ema gimė birželio 27, Deividas birželio 30, Rojus Liepos 1, mano mamos Liepos 4 gimtadienis ir paskiau Dividuko, čia visai ne už kalnų bus, Liepos 23. Žodžiu, pas mus yra visą laiką tradicijos, tik tais gimtadienis iš ryto su tortu ir žvakute ir su gimimo diena, nes atrodo, kaip ir turėtų tos gimtadienius sudėti į vieną bendrą šventę, bet nu negali, nes kiekvienas mes esam skirtingas ir kiekvienas norim asmeniškai dėmesio. Tai jau čia man kaip švenčių organizatoriai šeimos yra labai kiekvienais metais tokie dideli iššūkiai. Ir bet kuriuo atveju sveikinimų sulaukia ir vieni ir kiti, bet nu apsijungiam pasidarydami tokią bendrą šventę. Kaip ir pat, pavyzdžiui, dabar irgi išvykimas iki Druskininkų, vat buvo mums tarsi apjungti
būtent šeimos tiesiog rate, tas pabuvimas, pabendravimas, nuo telefono atsiribojimas, nes ir vaikų telefonai padėti į šalį, va tiesiog, kad būname kartu. Vasara yra labai intensyvus laikas ir apskritai ir vaikams futbolo stovyklos. Pas mus tikrai labai labai aktyvios vasaros ir kai turime tris vaikus ir pagal kiekvieno poreikius ir kiekvienas vienam stovyklai Bulgarija buvo 2 savaitės, Rojaus taip pat užimtumas, tuo pačiu ir Emos, ir su vyru darbai, jisai kaip futbolo agentas, tai skridom į Romą, turėjom laiko pabūti dviese ir tiesiog irgi, toks irgi paradoksas iš tikrųjų, nuo tos kasdienos tu pavargsti, nes tai paskui vieną, tai paskui kitą, pas trečią, taip pat ir darbai, ir kažkaip tai išskridom į Romą kartu ir kaip gerai, ten 50 km per savaitgalį nuėjom kartu, susikabinę, tokia 16 metų kartu jau, taip? Kaip draugaujant, taip, kai vedė 14. Net ir po 16 kartų praleistų metų, net ir turėdami 3 vaikus, Vaida su Deividu sugeba rasti laiko pabūti tik dviese. Dažnam derėtų iš jų to pasimokyti. Dabar iš tikrųjų yra labai madinga neturėti laiko, ar ne? Bet žvelgiant į jūs, jūsų gyvenime yra harmonija ir balansas. Darbas, laisvalaikis, tai kaip jums tai pavyksta? Bandom derinti, nes su 3 vaikais tikrai yra reikalų. Iššūkis. Jo, tikrai yra iššūkis. Ir bandom derinti savo laiką, darbo laiką su vaikų laiku ir užimtumu. Vaikai intensyviai sportuoja, turintis ambicijų profesionaliai žaisti futbolą. Kiekvieną savaitgalį, šeštadienį, sekmadieniais yra rungtynės, tai mes irgi aktyviai dalyvaujam. Pati pradėjau žaisti futbolą, tarp kitko tam, kad aš labiau žinočiau taisyklės. Ir aš nuo to karto, kai pati įžengiau į aikštę pirmom rungtynėm, ir sėkmingai debiutas buvo su pilvu įspyriau į vartį, čia buvo irgi jokinga neglotinė situacija jo. Bet nuo to karto supratau, kad aš tikrai nebekomentuosiu, nes atrodo, ant lėkštutės tu gauni įvartį ir gali spirti, bet tu ne, viskas. Nuo tos minutės supratau, kad aš daugiau nekomentuosiu ir būsiu tiesiog ta tylioji palaikytoja. Visos Česnauskių 5 gyvenimas sukasi aplink futbolą, tačiau pagrindinį ritmą visgi diktuoja 3 šeimos atžalos. Mes išvažiavom į Romą, pabuvom dviese, suvaikščiam tų 50 km ir pietus ir vakarienės kartu ir bet suprantam, kad kažkas yra negerai, kažkaip vis tiek ir spengia kažkaip tai tušė, nes pripratus, mama, taip visais tais rakursi iš visur, mama, kur tas ir kažkaip mes to pasilgom. Pačios geriausios vis dėlto atostogos yra, kai būnate visi kartu. Taip, turbūt pačios geriausios atostogos būti kartu. Aišku, tai yra nelengva, norisi ir palisėti gal nuo tos rutinos šeimininis, bet vat, kaip ir buvom Romai, bet vėl grįžom į rutiną, vėl mes su šeima, bet ir, kaip sako, sunku nešti, bet gaila pamesti. Visai neprimenate pavargusių tėvelių, kurie būna paskendę savo reikaluose, atrandate laiko ir dviese, ar ne, va, kad ir dabar į Romą nuskridot, buvo ir Kroatijoje, man atrodo, ar ne? Amsterdame. Ai, ir Kroatijoje. Ir Kroatijoje, man. Tai va, vis atrandate laiko pabūti dviese. Kas organizuoja tas atostogas dviese? Jos gaunasi iš mano darbinės pusės, nes ir į Romą, ir į Amsterdamą, ir į tą pačią Kroatiją, ten man pavyko suorganizuoti šitą kelionį dėl to, kad buvo surišta su darbu. Tai kai mano darbas yra agentavimas, tai Romoje ten pasirašėm vieną žaidėją, tai dėl to skridom į Romą, parskridinėjom per Kroatiją, tai ten aplankėm ir sporto direktorių Mindaugą Nikoličių, Hajduk Splito, ir į Amsterdamą irgi dėl darbo reikalų mes aplankėme Amsterdam. Taip, bet praeitais metais mes irgi turėjome atostogas ir skridome į atostogas į Kretą. Tai tas pagrindinis iniciatorius ir pirkimas bilietų ir viso to sužiūrėjimo organizacinio kelionė, tai galbūt yra Deividas. Aš galbūt truputėlį sustoju, nesiryštu, čia galvoju, čia taip, nu, per sudėtinga, ne, sako, viskas skrendam. Ir netgi jisai praeitais metais nupirko bilietus, kai dar Ema net neturėjo paso ir pas berniukų buvo pasibaigę pasai. Tai man buvo šokas, kaip vat realiai, kaip mes čia taip galėjom ir gerai viskas per savaitę susitvarkėm, bet tiesiog vat tokie momentai. Ir irgi atostogas mėgstam varijuoti tai, kad suderinti netoks guliu pleže, bet kad visiems būtų įdomu ir visiems labai patiktų, visi būtų užsiėmę. Bet visur surišta su futbolu. Taip, visur surišta su futbolu. Visas jūsų atostogas lydi futbolas. Taip, bet man aišku patinka atostogose, kai yra šiek tiek palengvinta ta kasdieninė buitis, tarkime. Valgio negaminimas man tai yra rojus. Ir šiandien ateinam pusryčiauti, vaikai rinkitės, ką norit. Pietauti, vaikai rinkitės, ką norit. Ir jie net patys pasimetė, ką aš. Man vat, atostogos vienas iš tų tokių privalomųjų atributų turi būti. Išties, kuomet šeimoje net 3 vyrai tik spėks suktis. Tiesa, tėvai pasakoja, kad ir pagrandukė Ema neatsilieka nuo brolių.
mano visą laiką svajonė buvo mergaitė. Ir mama sako, aš visą laiką tau linkiu, nes aš turiu brolį. Linkiu susilaukti dukrytės. Nes nu, dukrytė visą laiką bus šalia mamos ir bus kartu prie šeimos. Ir Deividas Rojus, atrodo viskas gerai ir tokia, nu, toks jau kaip pilnas šeimos komplektas. Nu, ta prasme, darni šeima, kaip ir, nu, super. Bet man visą laiką mintise, mergaitė, aš, nu, aš vis tiek noriu mergaitės. Nusipirkom šuniuką, mergaitė. Po metų gimė Ema. Ir mano irgi tokia svajonė, aišku, kad būtų sveika. Pirmiausia, kad tas pirminis kriterijus, bet jau tada jau ir kito, kad būtų mano kojos. Čia va, kaip Akso programėlė yra, kad būtų ilgos kojos ir kad būtų šita iš Deivido pusės tėvų bruožas, nes mama yra iš Kazakstano ir pats Deividas toksai nėra tipiškų lietuviškų bruožų. Ir gimsta Ema ilgom kojom, tamsiam rudom akim, juokiuosi, kad mergaitė sudėliota kaip pagal apsą. Deividai, yra tas stiprus ryšys, ar ne, su Ema, kaip dukros ir tėčio? Na, tikrai, manau, kad yra tas ryšys. Mano bent jau atžvilgiu, jį mergaitė yra jisai visai kitoks nei berniukus. Su berniukais biškį gali kažkur griežčiau, gali ten griežtesnį žodį pasakyti, bet vat, su mergaitė tu negali taip, nes nu, susileidė, jeigu jinai kam nors paprašo ar ten kažkaip kitaip išreiškia savo emociją, tai tu negali susilaikyti tikrai prieš mergaitę. Sanatorijoje Vaida su Deividu turi intensyvų procedūrų tvarkaraštį. Tad trumpam juos išleisime pasilepinti ir pasikalbėsime su poros vaikais. Ar jūs smagiai leidžiat laiką Druskininkuose? Papasakokit, ką veikiat? Mes Druskininkuose leidžiam laiką labai linksmai ir visur vaikštam. Ir mažoji norisi jai nueiti į tą baseiną pasiplaukiuti. Bet jūsų mama sakė, kad jūs labai mėgstat baseiną. Na, neišlipat iš baseino ir dabar prieš mūsų interviu jūs sakė, porą valandų pliuškenotės baseiną. Taip, ir kai sakė, nu, mes jau turime eiti, mes labai nenorėjom išeiti. Futbolas jūsų gyvenime karaliauja, ar ne? Viskas sukasi aplink futbolą. Ir čia vat, atvažiavę į Druskininkus, atrodo, nėra futbolo stadiono, bet vis tiek, manau, surandate vietos, kur galite paspardyti kamuolį. Tai aišku, čia labai daug ploto, visokių, nu žodžiu, daug žolės, gali tą pačią teniso aikštelę kortą paimti ir kojų tenisą žaist. Ir šiaip, jeigu nežaidžiam futbolo, tai tiesiog labai gera vieta yra džimas, irgi visokių pratimų ten gali daryti su tai kojų svoriais viskom. Žodžiu. Nes iš tikrųjų, žaidžiant futbolą yra labai svarbu geras pasiruošimas fizinis, ar ne? Taip. O Deividai, tu visai nesenai grįžai iš futbolo stovyklos, kuri vyko Bulgarijoje, ne? Taip. Pasakok trumpai įspūdžius. Tai tikrai labai gerai sekėsi, užimėm pirmą vietą. Pirmą vietą sveikinu. Taip. Ir komandai labai tikrai gerai žaidė ir visiems sekėsi. Nu. O kas yra svarbiausia futbole? Nu, bet nežinau, taip žaidė ir atrodo. Nežinau, tikriausiai norą žaisti patį futbolą. O, žinot, aš praėjusią dieną perskaičiu tokį labai įdomų faktą, kad sportuojant būtina gerti vandenį tada, kai dar mūsų organizmas nėra ištroškęs. Nes tada mūsų organizmas nepraranda skysčių balanso. Taip. Žinojat šitą dalyką? Girdėt. Net ir karštą vasaros dieną būtina gerti daug vandens, tai atsigerkim. Gerai. Aš rudenį šoksiu baletą rudenį. Rudenį pradėsi šokti baletą? Tai turėsi tą tokį gražų sijonuką, ar ne? Baletą tas sakės kurpaitės. Aha. O prieš tai tu nešokiai, ar ne, baletą? Tai bus tavo pirmas kartas rudenį? Lauki? Taip. O kaip galvoji, kas tau labiau patiks, žaisti futbolą ar šokti baletą? Žaisti futbolą ir šokti baletą. Ir tas, taip. O užaugus, kuo tu svajoji būti? Elza. Elza svajoji būti? O jūs, vaikai, tikriausiai? Aš manau, kad aišku. Taip pat aš irgi galvoju, ar futbolas, ar kažkokia kita profesija. Man, futbolas. Ar tai, aišku. Išvengiamai. Seksite tėčio pėdomis, ar ne? Taip. O ką jūs galvojat apskritai apie moteris futbolo aikštelėje? Aš manau, vis tiek panašus futbolas ir tiesiog negalima skirstinti. Aš tai taip pat pasikeičiau irgi. Ten moterų futbolas tas pats yra irgi. Kaip ir vyrų, nes vyrų ir moterų futbole yra tos pačios taisyklės. Aš labai džiaugiuosi su jumis susipažinus, matau, kad auga labai gera futbolo pamaina. Ne, tik mama ateina. Va, ir mama kai tik ateina. Tai smagu buvo pasikalbėt ir linkiu jum gražių likusio atostogų. Gerai, ačiū. Gerai? Pakeikime čia. Ema, duok 5. Apa. Dublis 2.
Turime dar keliasdešimt minučių iki Vaidos gydomojo purvo procedūros, tad pratęskime mūsų pašnekesį atostogų ritmu. Vaida, esate tituluota gražuolė, ar ne? Tas grožis, estetika, jisai yra arti jūsų gyvenimo ir kaip grožio samprata keičiasi su metais. Taip, jūs aš tik noriu priminti, kad grožio konkursas buvo prieš 20 metų. 20 metų, 2002 metais. Ir labai džiaugiuosi tuo gyvenimo etapu, kai mergina paauglystės laikotarpį išgyvenau visiškai su kompleksu virtinę, su traumomis ir nepasitikėjimu savim, tai man būtent tas konkursas įnešė daug pasitikėjimo savimi. Kalbant tiesiog apie išorinį grožį, aš vis tiek linkusi, bent jau šiai dienai galiu drąsiai sakyti į tą natūralų grožį. Ir vyras sako, tu man graži, esi natūraliausia. Deividai, o tu kokius bruožus, charakterio savybes labiausiai mėgsti ir patinka Vaidai? Aišku, kai aš pirmą kartą su juo susipažinau, tai aš net nenutokiau, kad jinai buvo Miss Lietuva. Bet tas grožis, jaunystės grožis jis buvo tada, jisai mane pavergė, aišku. Dabar jinai su metais tik tai darosi gražesnė, kaip geras išlaikytas vynas. Dažnai klausimą, kaip tu supranti tą meilę ją ir taip toliau, bet tas meilės turbūt žodis ir išraiška sunku pasakyti, kaip ją išsakyti žodžiais, bet tai yra faktas. Ir tą faktą, to fakto paneigti aš negaliu. Iš tikrųjų, kai jūs susipažinot, Deividai, tu nežinojai, kad Vaida yra tituluota gražuolė? Ne. Ir aš visiškai nebuvau futbolo aistruolė visiškai. Ir tiesiog man tai buvo, o futbolas yra, krepšinis yra, viskas gerai. Bet... į futbolą tu atėjai per mane. Taip, ir va tiesiog jau... pasirašiai kontraktas. Gyvenimo kontraktą. Gyvenimo kontraktas, taikliau ir neapibūdinsi. Santoka tai yra ne tik, kad pasižadėjimas, aš save mylėsiu, ar ne, ir vargė, ir laimėje, ir nelaimėje, bet tai yra darbas. Iš tikrųjų, santykius puoselėti ir juos palaikyti ir žiepti aistros, nu niekas tai nepadarys, turime daryti mes abu. Matom, kad turime tokių jau karštų taškų, kad jau yra ir pykčiai, mes kažkaip sustojam, kad kažką reikia daryti, mes pasikalbam, kad ir reikia žiepti ugnelės ir va tam tikros progos, kaip Valentino diena ar gimtadienis, ar Deivido gimtadienis linkia daryti tokius siurprizus ir kad išlaikyti tą tonusą, vėl tuos žvilgsnius, sakiu, vienas į kitą. Bet iš tikrųjų tie konfliktai poroje, tai genetinai yra normalu. Ir, aš galvoju, kad santykiuose turi būti visko, bet vis dėlto, kuris iš jūsų yra tas, kuris užgesina konfliktą? Ugnis. Vanduo. Vienareikšmiškai, aš esu žmogus neturintis daug kantrybės, bet tiesiog Deividas žiūrintis į situaciją šaltais nervais galbūt. Ir jisai man visą laiką sako, kad tai yra požiūrio klausimas, tu keis požiūrį. Ta prasme, čia yra ne problema ir čia yra visiškai nekonfliktinė situacija, tiesiog ramiai viską dabar pažiūrėk. Ir labai mėgsta sakyti vieno chorvedžio, ar ne, šitą frazę, kokia? Kompozitorius. Ne visada bus taip. Ne visada taip bus. Ir jeigu man taip atrodo kažkas... kažkas nepakeliama ir jau viskas pasaulis griūna, jis man ištarė tą frazę ir aš kažkaip tai staigiai nusileidžiu, nu iš tikrųjų, ir jis yra teisus. Ir vat kažkaip tai, kaip ir sakau, šeima yra darbas ir mes turim vienas kitą palaikyti ir Deividui buvo sunkių momentų ir man buvo sunkių momentų, bet mes kažkaip tai palaikom vienas kitą ir taip ir turi būti. Ar galiu tiek Vaidos, tiek Deivido paprašyti patarimo ar kažkokios žinutės mūsų žiūrovom? Aš norėčiau palinkėti visiems gal žiūrovam, kurie turi vaikus, ar yra dar daugia vaikiai, tai palinkėti kantrybės. Tai nuo savo pusės kantrybė nereikalinga. Kiekvienoje gyvenimo situacijoje pažvelgti situaciją šaltakrauviškai, apmąstyti tą situaciją ir tada priimti tą sprendimą, o ne išsilieti iš karto, o paskui galvoti, ką aš padariu. Kai yra sunki situacija gyvenime, tą situaciją pažvelgti per vieną dalyką ir tokį paprastą dalyką, pasakant savo, kad ne visada tai bus. Bet iš tikrųjų mūsų gyvenimas toks yra, kad ne visada ir nesikartoja situacijos. Mūsų eina į priekį vis naujos situacijos, vis naujos skirtingi dalykai ir problemos gyvenime. Tai visada atsiminti šitą, ne visada tai bus ir gyventi toliau, siekti tikslų. Ir turbūt pridedant dar, kad nu, tai yra požiūrio klausimas. Jei norėsime matyti didelę problemą, mes matysime didelę problemą. Jeigu mes matysime taip tą problemą tiesiog kaip gyvenimišką patirtį, kaip gyvenime duotą
išgyvenimą, išbandymą, tai taip ir bus. Mhm. Tai iš tikrųjų, jūs pritartumėt tam pasakymui, kad gražus gyvenimas yra kiekvienos dienos mūsų pasirinkimas? Mes kuriam savo gyvenimą. Ir tu sukuri tokį gražų, kokį tu sukuri. Ir kokį tu nori. Tai Vaida, aš tave paleidžiu į procedūrą, linkiu pasimėgauti, pailsėti. Dar su Deividu aš noriu užduoti kelis klausimus apie futbolą, tai mes pasimatysim vėliau. Tvarkoj, ačiū Jums, tai labai. Ačiū, buvo labai malonu. Čiau. Na, kol Vaida mėgaujasi atostogų privalumais, Deividas atskleis retam žinomus futbolo pasaulio užkulisius. Jūsų visi trys vaikai žaidžia futbolą, berniukai ypatingai, ir kai mes kalbėjomės, jie sakė, kad užaugę svajoja žaisti futbolą ir nėra jokios kitos minties. Niekas tikrai jų nevertė žaisti, jie patys augo su futbolu. Vyresnėlis, jisai, kai aš pats dar dažnai žaisdavau užsienį, jisai būdavo galimybė, tai dažniausiai eidavo stadioną kartu su mama, sėdėdavo mano rungtynės. Ir iki dabar, vat jam su eis greitai 14, jisai auga disciplinuotas, jisai pats pasiema kamuolį, darosi treniruotės. Mhm. Tai prasme, nėra, kad aš jį veršiu ar kitaip kažkaip motyvuočiau. Vidurinysis Rojus, jisai pats į savęs matosi, kad talentingas vaikas. Irgi taip pat niekas jo neverčia žaisti futbolą, jie patys su noru nepraleidžia nei vienos treniruotės. O kas vis dėlto yra svarbiausia futbole ir apie ką yra futbolas? Futbolas yra numeris vienas sportas pasaulyje, daugiausiai žiūrimas, daugiausiai sportuojamas. Tai turbūt tą meilę futbolui mum lietuviui gal sunkiau, bet tikiuosi, kad žiūrovas ir pramais ir galius jisai pradės į stadionus ir pamils vėl tą futbolą. Lietuvišką futbolą, nes jį lengva pamilti dabar nėra, nes normalu nėra rezultatų, nėra gerų futbolininkų žauginti. Tai va, bet visumoje žiūrint, tai numeris vienas pasaulyje ir jisai yra geriausias sportas. Noriu įsilinkėti, kad Lietuvoje futbolas auktų, stiprėtų, tobulėtų ir kad ateitų ta diena, kad žaidėjų ieškotumėt Lietuvos komandai. Ačiū Jums. Kalbantys su pašnekovais atostogų ritmu, nori, nenori ir pats atsipalaiduoji. Liko dar viena nedidelė, tačiau svarbi smulkmena. Vaida, iš tikrųjų, ne, jau čia aš patys jaučiau atostogų ritmą ir pamiršau, kad turiu dovanų. Tai mano dovana iš mano mylimos internetinės parduotuvės Klipšop. Ačiū Jums, tai labai smagu buvo susimatyti, smagu turėjo būti pokalbį su Jumis, galvom, kad Jūs valandėlė, ar ne? Truko, kelias valandėlės. Bet turėjom turbūt daug ką papasakoti, ar ne? Taip, ačiū. Neieškintis. Smagi buvo popietė su Jumis, ačiū labai. Ačiū labai, kad radote laiko ir linkiu gražios likusios vasaros. Dėkui. Mėly žiūrovai, šį kartą tai yra viskas, ką Jums norėjome parodyti. Dėkoju, kad šeštadienio rytus leidžiate su vasariškiausia gyvenimo būdo laida Pokalbiai prie jūros. Pasimatykime ir kitą šeštadienį 8:30 per Lietuvos ryto televiziją. Iki pasimatymo! Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė. Vanduo – tai mes. Laikas patikrina, klientai įvertina, Klipšop rekomenduoja. Klipšop Pick.